Pirmas mano atsakymas tai, kad labai neblogai, arba sakyčiau, labai gerai žaidė Neptūnas. Iš tikrųjų, pataikė ne tik, kad ten mes sakėm Gailius, Delinkaitis, kas gali pataikyti, pataikė, Janavičius pataikė, kur gal mažiau tikėjomės, nesakau, kad nevertinu, bet vis tiek kažkaip tai renkamės. Aš ką tik buvau pas vyrus, tai galiu pasakyti, kad jokio ten pikto žodžio nepasakiau. Jie stengiasi daryti, kiek galėjo, jokių didelių priekaištų neturiu tą iš jų pastangų, bet tiesiog trūko tokios technikos, kur ten, sakysim, subėgiojom, padėjom, paskui pramuša tas vadinamas close-out, bėga ir vis tiek pramuša į vidurį. Nu, tiesiog negalima tokių dalykų, kur mes keitėmės gynybą 1-5, tai tada svarbiausia neduot kamulio priimti artimiausiam žmogui. Mes kažkaip labai lengvai duodam paimti ir taip ir gavosi, kad nesikovė ar dar kažkas, jie patys gerai, 95 taškus įmetė, jie patys gerai polė, bet sakau, Neptūną reikia pasveikinti, pripažinti, kad jie žaidė tikrai gerai. Šiandieną porą syk Neptūnas vis atitrūkdavo solidžiais pranašumais, jums pavykdavo priartėti prie vos kelių taškų, bet tačiau to, na, tokio persverimo vis nevykdavo. Nu taip, čia reikia pagauti tokią bangą, sakysim, varžovom pradeda nebesisekti, tai mums ką daryti. Bet aš jau pasakiau, jie žaidė gerai ir nepavyko tai pagauti, kad jie jau sustos ir viskas ten neįsime. O kad mūsiškai pasivydo, tai aš jau esu minėjęs, kad jie tikrai yra tokie vyrai ir įsiklauso ir kovoja iki galo, nenuleidžia rankų, jau čia ne vieną kartą, taip yra buvę, kur mes ir pralošinėjom tos pačios varžybos su tuo pačiu Neptūnu. Žaidėme Klaipėdoje, tai buvo ten irgi 15 ar daugiau taškų skirtumas, bet mes nesugebėjom laimėti. Taip kad viską gerai daro vyrai. Akimas Raitas, ypač pirmoje rungtynių pusėje siautė, tačiau vėliau atrodė, tos galbūt baterijos ėmė sekti, tie metimai nebebūdavo tokie sėkmingi, prasti perdavimai. Galbūt, gal žmogus pats pagalvoja, kad viskas seksis, aš jam sakiau, kad truputį per daug kamulio užlaikė, jisai su visko sutinka, jisai sako, taip, reikėjo šiek tiek dalintis, nes gal ir iš tikrųjų jėgos apleidžia, jau tave į taip dėmesį kreipia, tai tada pritrauk varžovą ir dalinkis kamulio. Tai bendrai žiūrint statistiką, net 5 krepšininkai 2 ženklių taškų skaičių su komandoje surinko, tai toksai pozityvus dalykas. Taip, labai džiaugiuosi, kad nežaidžia pas mus vienas žmogus ten, kur visą laiką traukto dar kažkas vairas, kur gali žaisti daugiau. Pasirodė spaudoje pranešimai, kad galbūt Kristupas Žemaitis jau su komanda atsisveikins, kaip ten ta situacija? Nežinau tiksliai kaip bus, bet greičiausiai atsisveikins. Kokiam lygį dabar ir aš nežinau. Krepšininkas nepatenkintas savo rolę? Mes nepatenkinti jo rolę. Jis turėjo 2 metus puikius, jis turėjo daryti pažangą, dabar pradėjom žaisti ir aš jos nelabai mačiau. Ir pernai buvo tokia gan didelis nusivylimas, nes aš pasakiau, žiūriu į akis lygiai taip pat, kaip prieš tai buvo, kur Biručiui sakiau, tave mes ne taip kviečiam į komandą, mes tave kviečiam pagrindiniu centru. Jis manęs vaikas nepavedė. Jis iš tikrųjų tapo net sezono MVP reguliaraus čempionato, tai Kristupui lygiai taip pat sakiau, mes daugiau nekviesim kitų, tu būsi pagrindiniu žaidėjai, bet reiškia, ar galimybės neleido, ar sakysim, netoks šiek tiek požiūris buvo, ar aš žmogus bijojau įsikrauti atsakomybę, kad būsi pagrindinis žaidėjas. Nu, tai šiame dar turėjom pradžią. Na, buvo sunkis rungtynės, dominavo puolimas tiek nuo pat pradžių, tiek ir baigiant rungtynėm. Abi komandos netoli 100 taškų pelnė. Tai matyti apie gynybą sunku ką kalbėti. Esu patenkintas mūsų puolimu, išskyrus gal 2 atkarpas, kai susikraudavom pranašumą, jau apčiopiamą ir per 30 sekundžių, per minutę laiko atiduodavom labai lengvai. Pirmoj situacijoje gal net 7 taškus, antroj 5, labai greitai. Tai aišku, galėjom išsilaikyti tą skirtumą saugesnį, bet tikrai galiu pasveikinti Šiaulius, šiais metais yra labai konkurencinga komanda, stipri komanda, jauna, nestokojant energijos. Tai manau, kad jie tikrai šiais metais atrodys gerai Lietuvos krepšinio lygoje, ką jau jie bando įrodinėti. Na, o rungtynių pabaigoje kažkiek vėlgi nusileidom fiziškumu, davėm atsikovoti
svarbių kamulių, kuriuos jie paversdavo taškais ir taip vis kvėpavo mums į nugarą. Na, nepaisant to, sveikinu savo komandą, atlaikius Šiaulių išbandymą. Čia nebus niekam lengva žaisti Šiauliuose. Galbūt kiek atsipalaiduodavo žaidėjai jūsų komandoje, kai vis tas pranašumas tapdavo solidesnis, atleisdavo vadžias, po to reikėdavo vėl susimti? Na, sunku pasakyti, ar čia atsipalaidavimas, ar kaip tik kažkokie tai neteisingi sprendimai. Taip, buvo du momentai, kai mes per daug lengvai atidavėm tą, ką jau buvom susikrovę. Šiandieną net 6 jūsų komandos krepšininkai surinko 2 ženklius taškus skaičius, tai turbūt tai pakankamai džiugina, kad yra kas gali daryti tuos taškus. Na, sakau, polimo, ką galima sakyti apie polimą, kai įmėti 100 taškų svetimoje aikštelėje. Taip, buvo neblogas pataikymas, buvo ir greitesnio žaidimo, ir kamuolys nemažai situacijų vaikščiojo teisingai ir gerai, tai tuo aišku reikia pasidžiaugti, o gynyboje yra tikrai kur tobulėti. Bonoje buvo ne pačios sėkmingiausios rungtynės, dabar tokia smagi pergalė, rezultatavimo mače, smagios rungtynės, turbūt ir to užsivedimo prieš laukiantį mūšį trečiadienį, tai prideda. Na jo, turim pakankamai įtemptą grafiką, kaip sakyti, vis dar negali padėti mum Darinas Dorsiai, tai rotuojamės mažesnė rotacija, tenka kitiems žaidėjams kompensuoti jo, sakykime, tą žaidėjo poziciją. Nėra lengva, tuo labiau, kad ir keliaujam, imant kitas komandas, jie gali visą savaitę analizuoti žaidimą ir ruoštis tom rungtynėm, o mes turim, aišku, turim įtemptesnį grafiką ir kelionės, tai neprideda jėgų ir aišku, to kartais atsistatymo kažkiek tai trūksta, na, bet šiais metais džiaugiamės kiekvieną pergalę ir manau, kad taip kažkiek tai nuotaikos geresnės prieš trečiadienį mūšį.